Labadiena, mano vardas Tomas Lugnašius, aš esu filosofas ir šiandieną mes pradedam šimto savokų ciklą, filosofinių savokų ciklą skirtą Kaunas 2022. Kas yra 2022 Kaunas? Tai yra, mes tampam Europos kultūros sostinė, o filosofija tai yra sudėtinė kultūros dalis, jeigu kultūrą suvokti kaip plačią savoką. Tai gerai tada. Pradėkime nuo pirmos koncepcijos, kuri vadinasi koncentratai. Koncentratų teorija teigia, kad pasaulis yra realus. Jis nėra simuliakrinis, tačiau jis mums yra subjektyvus, nes į būti įnešam prasme vertybės normas. Visa tai, kas reikšminga mums kaip ir taip sukurdami koncentratus, kurie nėra tušti simuliakrai, o jie yra reikšmingi ir prasmingi sukoncentruoti realybės dariniai, kurie funkcionuoja tiek išorinėje, tiek vidiniam pasaulyje. Ta prasme atsiranda žmogaus vidinio pasaulio. Tai yra jo viduje egzistuojantis poteriai, pojūčiai, mintis, kurie yra sukoncentruoti tam tikras reikšmingas prasmes, už kurių slypi afektai, emocijos, dėl to jie ir yra reikšmingi. Realus stimulas iš išorės išjudina koncentratą. Ir tas koncentratas užlieja žmogaus mintis, jausmus, pakeičia jo elgesį bendravimo stilių pasaulio suvokimą. Todėl simuliakrų nėra. Simuliakrai yra koncentratai. Jei įsivaizduotume, kad simuliakras yra tušis, tada jis neturėtų egzistuoti. Užpildytas simuliakras, kurį vadinam koncentratu, turi turėti savo vidinį žavesį, patrauklumą, kad išliktų žmogaus ontologiniam lauke. Tai šiandieną tiek. Sekančias savokas pristatysime sekantį kartą, o tiesiog šiandieną užbaigiam pirmą savoką ir pradedam didįjį ciklą šimto savokų. Tai sėkmės visiems, susitiksime sekantį kartą ir iki malonaus